Tai Vydra, kad tikrai mielai prašom, labai smagu matyti ir džiaugiamės, kad jūs esate. Yeah.
pasitarėt žodžiai daugiai. Dar kartą? Ne, ne. O kas sukūrė šitas papildomas posmas? Ne, čia buvo seniau. Užrašyta? Užrašyta. Užrašyta šitą. Niekas tikėjo sėdo dainuo. Pasirodo, kad jis žodavo ir Kazų Rūdoje viena močiutė įkainavo tuos antrus punktelius. Todėl užsitebinom. Labai gerai čia. Na ką, o dabar pati sudėtingiausia lietuviška polika. Viena iš tokių gal. Dešimt minučių, tai tada paskutinis mūsų išlygis tubių arba upynos maršas.